Yra, vėl neleidžia trabino. Ką? Neleidžia. O tai kas davė įsakymą? Privati informacija. Kas? Privati informacija. O kodėl privati informacija? Todėl, kad aš dirbu privačią apsaugos įmonę. A, supratau. Gerai, bet ir rabinas, sinagoga, jis kažkaip tai gal truputį irgi atsižvelgėt. Nėra tiesa. Nėra tiesa, jūs neturite tiesa. Tai aišku, neturi tiesas. Tai nepasakysit, kas davė sakymą, nurodymą? Ne. Aišku, gerai, ačiū.